Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, labai džiaugiuosi, kad vis dar turiu progą su jumis sveikintis. Na, šiandien negaliu pasakyti, kad bus labai džiugus epizodas, bet aš pasistengsiu labai ramiai, tiesiog faktais be emocijų paaiškinti, kas vyksta ir kodėl mes turime keltis į kitą kanalą. Neskubėkite pabėgti iš šio kanalo, čia ne viskas dar baigta, jo laidoti dar nereikia, bet tai, kas šiuo metu vyksta, iš tikrųjų jokios kitos išeities ir kito pasirinkimo mums nepalieka. Dar daugiau. Tai, kas dabar vyksta prieš jūsų akis, yra administracinių teisės aktų pažeidimas ir aš jau esu vieną kartą patrauktas atsakomybėn Lietuvos radijo ir televizijos komisijos. Aš esu pirmas vlogeris Lietuvoje, kuris yra patrauktas administraciniam atsakomybėn už tai, kad jisai atsisako pripažinti, jog yra užsakomųjų paslaugų teikėjas. Skamba galbūt painiai, bet jūs tuoj viską suprasite. Na ir vėlgi, kai čia daug žmonių pasakojo pasakas apie tai, kad žiūrėkite, naujas reguliavimas, jis nieko nepakeis, Malinauskas kažką išsigalvoja ir panašiai. Na, dabar mes matome, kaip visą tai veikia realybėje. Tai jis jau daugą pakeitė, tai yra aš esu nubaustas ir dar daugiau pagal įstatymą, kuris neva tai kabutėse nieko nekeičia, jeigu aš būsiu nubaustas dar kartą, mano kanalas gali būti uždarytas. Lietuvos radijo ir televizijos komisija, toliau LRTK, 2022 metų spalio 19 dieną užsakomosios audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikėjus Skirmantui Malinauskui nusprendė taikyti administracinę nuobaudą. Na, aš visko neskaitysiu, jūs galite susistabdyti, pasiskaityti, na, bet pacituosiu. Štai šią vietą pagal Lietuvos Respublikos bei Europos Sąjungos audiovizualinę žiniasklaidos sritį reguliuojančius teisės aktus, pono Skirmanto Malinausko veikla yra priskirtina audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikimui, naudojantis dalymosi vaizdo medžiagą platformą, kanale pateikiamas programų katalogas, vartotojas pagal siūlomą vaizdo įrašų sąrašą turi galimybę pats pasirinkti norimą programą bei jo žiūrėjimo laiką, paslaugos teikėjo tikslinė auditorija yra plačioji visuomenės dalis ir jai daromas akivaizdus poveikis. O dabar pasižiūrėkime į tos pačios Lietuvos radijo ir televizijos komisijos išaiškinimą, kasgi yra tie užsakomųjų paslaugų teikėjai. Vėlgi ilgas tekstas, galite pasiskaityti, užsakomųjų audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų reguliavimas ir priežiūra. Taigi, tokios platformos kaip Žmonės Cinema LT, Teleplay, Kino Fondas, Netflix, Amazon Prime, Apple TV bei kitos. Na ir čia tiesiog pavyzdžiais parodyta, kasgi yra užsakomųjų audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikėjai. Šį savo asmeninį YouTube kanalą, kuris yra pavadintas mano vardu ir pavardė, aš turiu nuo 2013 metų. YouTube'as tai yra socialinis tinklas. Tai yra svarbi tema ir tam, kad nebūtų tik viena mano nuomonė subjektyvi, štai čia yra LRT.lt portalo tekstas, vienos dienos senumo, lapkričio 3 dieną LRT rašo, YouTube pristato didelius pokyčius, kas yra kreipiniai ir kaip jie veiks. Trečias populiariausias socialinis tinklas Lietuvoje, YouTube pristato naują svarbią funkciją. Kreipiniai tai yra tai, kas Instagram arba Facebook yra vadinami tagais, kai tu gali užtaginti norimą asmenį. Visi puikiai supranta, kas tai yra. Aš neapsistosiu, nes kalba dabar visai ne apie tai. Kalba yra apie tai, kad mes visi naudojame socialiniais tinklais. Ir aš turiu savo paskyrą ir Facebook'e, ir Instagram, ir YouTube'e. Tai yra mano asmeninės paskyros. Tai nėra koks nors, na, pavyzdžiui, YouTube'as nėra internetinė televizija arba nėra kokios nors įmonės kanalas ar panašiai, tai nėra kokia nors politiko vieša paskyra. Nors aš turėjau YouTube kanalą ir visas kitas paskyras, dirbdamas žurnalistu, dirbdamas premjero patarėjų ir panašiai, bet aš visą laiką tai turėjau kaip asmeninės savo paskyras. Ir jeigu jūs tenai rašote, jūs žinote, kad jeigu aš pamatysiu, tai bus mano asmeniškai pamatyta, bus mano asmeniškai atsakyta, niekas kitas jų netvarko, niekas prisijungimų neturi ir taip toliau. Na ir man kilo klausimas, ar gali būti tokia situacija, kai išauš Lietuvoje viena diena, ateis pas tave valstybė. Labas. Kelių asmenų pavidalų ir sakys, mes iš tavęs atimam tavo paskyrą socialiniame tinkle. Tai neįmanoma. Prieš metus pasirodė epizodas, kuriame aš sakiau, žiūrėkite, mūsų uždarinėja. Tai nieko bendro su Lietuvos radijo ir televizijos komisija neturi. Tada buvo atėję prie mano durų antstoliai per šventes, išgąsdino mano vaikus, mano žmoną, sako, žiūrėkite, mes einam pas jūs į vidų trinti epizodą apie švinių. Na, aš sakiau, jūs nejuokaukite, tikrai mes jūsų čia neįsileisime, yra mano advokatas, Karolis Registrauskas turėjo dirbti per šventes. Na, galų gale mes viską laimėjome. Mes laimėjome apskundę sprendimus, mes apskundėme baudas, kurias gavome už antstolio raginimų nevykdymą, mes apskundėme laimėjome bendrai antstolio veiksmus, laimėjome ir galų gale tas pats teisėjas, išnagrinėjęs visą bylą, kuris priėmė sprendimą, kad reikia trinti epizodus kaip laikinąją ieškinio apsaugos užtikrinimo priemonę, jisai net nebenurodė trinti tų epizodų, nes jis puikiai pamatė, kad kita pusė klastoja duomenis, ten yra patikimos visiškai ne mano citatos patiktos iškreipytos ir taip toliau. Išgraužkit niekšai. Bet mes buvome įsitikinę, jeigu tai taps praktika, kad Švinius kreipiasi dėl bet kurio mūsų epizodo ir be nagrinėjimo tas epizodas yra trinamas, iš esmės tai bus ištrinti visi mūsų epizodai ir mes atsilaikėm. Buvo kitas puolimas, kalbant apie YouTube, kai ten su advokato kontora, užsienio advokato kontora buvo bandoma trinti epizodus, vėlgi mes juos su dideliam pastangom laiko ir taip toliau mes atstatėm tuos epizodus. Antanas Stelefanas Kandrotas čia rinko pinigus ir sakė, kuris dabar sėdi už grotų, sakė, žiūrėkite, jūs man sumokėkite, aš neatsimenu, kiek jis ten sakė, 1000 eurų ar kokią sumą, na ir aš čia ištrinsiu bet kurį Malinausko epizodą apie jūs, visa tai buvo kliedesiai, bet mums reikėjo įdėti labai daug pastangų, jeigu mes būtume atsilaikę, iš esmės šitas kanalas būtų tiesiog subirėjęs. Mes atsilaikėm. Na ir dabar ateina antra situacija, kai vėlgi aš prieš keletą mėnesių pasakiau, kad mes nebegalėsime būti YouTube dėl to, kad mes patiriam didžiulį spaudimą iš Lietuvos radijo ir televizijos komisijos. Na ir Lietuvos radijo ir televizijos komisija mums darė spaudimą dėl vieno paprasto dalyko. Jie sakė, parašykite mums prašymą, kad jūs esate užsakomųjų paslaugų teikėjas ir mes nuo jūsų atsikabinam. Ačiū, nereikia. Na, aš sakiau, aš niekada neteikiau jokių užsakomųjų paslaugų, šito prašymo aš nerašysiu ir dar vienas dalykas, jūs meluojate man, jūs meluojate visiems YouTube kūrėjams, na ir pats svarbiausias dalykas visiems jum, kurie turi bet kokias paskyras, bet kokiuose socialiniuose tinkluose, ar tai būtų Facebookas, ar tai būtų Twitteris, ar tai būtų Instagram, ar TikTok, ar YouTube'as, jūs bet kuris, jeigu dedate bet kokią video medžiagą, iš esmės galite atsidurti mano situacijai. Susidurti su tom pačiom problemom. Dabar kokios tos problemos? Pirma, esminė ir labai didelė problema yra statuso klausimas, teisinio statuso klausimas. Na, vėlgi, net jeigu jūs nieko nesuprantate apie įstatymus ir nesidomėjot ir nesigilinat, jūs turbūt suvokėt, kad yra skirtumas. Pavyzdžiui, kas yra rašoma oficialioje Netflix paskyroje, ką gali sauliaisti Netflix'as ir ką gali sauliaisti individualus darbuotojas, bendraudamas, pavyzdžiui, su savo draugais arba sėkiais savo Facebook, Instagram ar YouTube'o ar Twitter'o paskyroje. Skirtumas yra milžiniškas. Na, vėlgi, jeigu jūs dirbote kokioje nors darbovietėje, įmonėje, jūs irgi puikiai suprantate, tai, ką galite sauliaisti jūs, toli gražu negali leisti įmonė savo oficialiame tinklalapyje arba socialinių tinklų paskyroje. Na ir mes pradėkime nuo pačių pradžių, nuo konstitucijos. Lietuvos Respublikos konstitucija, susiraskime 25 straipsnį, štai čia jisai, žmogus turi teisę turėti savo įsitikinimus ir juos laisvai reikšti. Žmogui negali būti kliudoma ieškoti, gauti ir skleisti informaciją bei idėjas. Žinoma, jokia teisė nėra absoliuti. Toliau yra išvardinta, kad tu negali veikti prieš valstybę, kad tu negali skleisti dezinformacijos, kad tokia saviraiškos laisvė gali būti ribojama, jeigu reikia apsaugoti kito asmens gyvybę arba sveikatą ir taip toliau. Visa tai yra ir kitose teisės aktuose, bet aš noriu, kad jūs atkreiptumėte dėmesį. Mes kalbam apie konstitucinę žmogaus teisę. Dabar pasižiūrėkime į kitą labai svarbų teisės aktą. Prieš jūs Europos žmogaus teisių konvencija. Vėlgi pabrėžiu, žmogaus teisių, na ir susiraskime 10 straipsnį. Štai jisai, saviriškos laisvė. Kiekvienas turi teisę į saviriškos laisvę. Ši teisė apima laisvę turėti savo nuomonę, gauti bei skleisti informaciją ir idėjas valdžios institucijų netrukdomam ir nepaisant valstybės sienų. Šis straipsnis netrukdo valstybėms licencijuoti radijo, televizijos ar kino įstaigų. Taigi yra labai labai didelis skirtumas, ar tu esi tiesiog fizinis asmuo, vėlgi čia galima eiti į niuansus, ar tu esi viešas asmuo, ar tu esi privatus asmuo ir taip toliau, bet pats svarbiausias dalykas, ar tu kalbi savo vardu ir pavardę kaip fizinis asmuo, kaip žmogus, ar mes jau keliaujam į kitas veiklos formas. Na pavyzdžiui, kita veiklos forma yra žurnalistas ir žiniasklaidos priemonė. Tu jau nebeturi tų pačių teisių ir tų pačių pareigų, kokias turi tiesiog bet koks eilinis žmogus. Tavo teisės yra platesnės, bet ir tavo pareigos yra platesnės. Na, mes galime pasikalbėti apie tai, kad kiekviena žiniasklaidos priemonė iš esmės yra verslas, bet jis yra labai specifinis. Ar ne, žurnalistai negali pardavinėti savo kokių nors temų, savo šaltinių, negali ateiti redaktorius ir sakyti, žiūrėkite, sumokėkit pinigų, aš kažko nespausinsiu ir taip toliau. Tai jau būtų nusikaltimai, ne šiaip kokie nors ten etikos pažeidimai. Bet kai mes kalbam apie žiniasklaidą, valstybė sako, gerai, mes jums suteiksime daugiau teisių, pavyzdžiui, gauti duomenis nemokamai, pavyzdžiui, per trumpesnį laiką gauti informaciją, pavyzdžiui, saugoti šaltinius, bet mes iš jūsų ir pareigų paprašysim žymiai daugiau. Na ir trečias dalykas, kai mes kalbam jau apie užsakomųjų paslaugų teikėjus, tai nėra nei tiesiog fiziniai asmenys, tai nėra nei žiniasklaida ir žurnalistai, tai yra grinai 100% verslas. Na, jūs galite patys pasižiūrėti, štai čia yra Teleplay, jūs galite pamatyti, kad čia yra serialai, filmai, yra patys įvairiausi televizijos kanalai, galime pasižiūrėti į filmus. Tai nėra žiniasklaidos priemonė. Jūs puikiai suprantate, kad Teleplay, kaip ir motininėje bendrovėje Telia, nedirba nei vienas žurnalistas. Tai yra bendrovė, kuri užsiema tiesiog verslu. Tai yra virtualus kinoteatras. Tas pats yra su Netflix arba su Amazon Prime. Na ir iš esmės, ką tai keičia? Tai keičia visiškai tavo atsakomybės ribas. Tai yra procese su Šviniumi, jis labai ilgai per savo advokatus bandė įrodinėti, kad aš tai esu tiesiog būtent tokių užsakomųjų paslaugų teikėjas, kad man daugiau niekas nerūpi, kaip tik tai uždirbti pinigus, kad mano YouTube'o viršeliai tai yra reklama mano teikiamų paslaugų ir taip toliau. O aš sakiau, nieko panašaus. Aš esu vlogeris, aš esu fizinis asmuo, kuris dalinasi savo nuomonę, kuri yra paremta faktais. Mano visi padaryti epizodai apie Švinių yra prieinami nemokamai bet kuriam Lietuvos ar ne Lietuvos Respublikos piliečiui mano viešame YouTube kanale. Mano viešas YouTube kanalas yra mano paskyra socialiniam tinkle, asmeninė paskyra. Internetas yra technologija, leidžianti pasaulio žmonėms vienas kitą suprasti. Ir tai toli gražu nereiškia, kad aš neprivalau laikytis Lietuvos Respublikos įstatymų. Priešingai, aš jų labai skrupulingai laikausi. Aš esu teismuose daugiau negu užsakomųjų paslaugų teikėjai, audiovizualinių arba, pavyzdžiui, kai kurie žurnalistai. Dėl to, kad aš esu labai aiškus ir ryškus taikinys, į kurį nusitaiko keletą žmonių, ar tai būtų Spaskikas, ar tai būtų Švinius, ar tai jo marionetinė Lietuvos futbolo federacija. Ir viskas, aš neturiu kur dingtis, aš privalau gintis jūsų pagalba, iš esmės būdamas vienas. Bet tai jokių būdų nereiškia, kad aš sutinku, jog būčiau prilygintas Netflix'ui arba Teleplay. Tai iš esmės keičia mano teisinį statusą, tai iš esmės keičia mano atsakomybės ribas, tai iš esmės užkerta kelią man su jumis kalbėtis kaip Skirmantui Malinauskui, kaip fiziniam asmeniui. Antra milžiniška problema tai yra Lietuvos radijo ir televizijos komisijos melas. Labai įžūlus, labai akiplėšiškas, kuriam tu tiesiog nežinai kaip pasipriešinti, nes tu jam rodai faktus, o žmonės, kurie gauna pinigus ir kurie reguliuoja kitus, tai yra iš esmės gali sugriauti bet kurį kanalą, radijo stotį, televiziją, jie net nesigilina nei į įstatymus, nei į tai, ką tu jam sakai, na tiesiog spręskite patys. Štai čia yra pažodinė citata iš Lietuvos radijo ir televizijos komisijos teisės skyriaus vedėjo Vadim Gasperskij man patikto atsakymų raštu. Jūsų prilygdamas užsakomųjų audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų tiekėjų visiškai neribos jūsų naudojimuose YouTube kanalu ir nesukels jums praktiškai jokių pasiekmių. Ta ne kartą minėjome. Pagal dabartinį reguliavimą pasiekus tam tikrą YouTube kanalo populiarumą, įtaką visuomeniai, toks kanalas jau traktuojamas ne vien kaip asmeninis kanalas, kuriame išreiškiama asmeninė subjektyvi nuomonė, tačiau kaip poveikį visuomeniai daranti audiovizualinę žiniasklaidos priemonę. Iš eilės. Pirmiausia yra sakoma, kad man praktiškai jokio poveikio mane pripažinus užsakomųjų paslaugų teikėjų nebus. Ir čia pat 9 metus aš naudojausi be problemų savo asmeniniu YouTube kanalu ir dabar aš už tai esu traukiamas ir jau patrauktas administracinį atsakomybę. Aš nesumautas nusikaltėlis. Antras dalykas, man yra sakoma, žiūrėkite, jūs nebeturite teisės į asmeninę nuomonę. Jūsų nuomonė jau nebėra tik tai nuomonė, jūs pasiekėte tam tikrą populiarumą ir tai yra prilyginama audiovizualinės žiniasklaidos priemoniai. Pirmiausia, tokios sąvokos nėra audiovizualinė žiniasklaidos priemonė, yra arba žiniasklaidos priemonė, arba užsakomųjų audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikėjas. Štai čia yra portalas Žmonės LT ir tai yra žiniasklaidos priemonė. O štai čia tas pats pavadinimas Žmonės, bet tai jau nėra naujienų portalas ir tai nėra žiniasklaidos priemonė, o tai yra užsakomųjų audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikėjas, tinklalapis Žmonės Cinema LT. Na, jūs puikiai matote, čia galima išsinuomoti ir pasižiūrėti filmus arba serialus, čia nei vieno žurnalisto jūs nerasite. Dar daugiau, Visuomenės informavimo etikos kodekso 23 straipsnis aiškiai nurodo, žurnalistai vykdydami savo profesinę veiklą neturi teisės priimti jokių kitų įsipareigojimų išskyrus profesinius įsipareigojimus viešosios informacijos rengėjų ir skleidėjų. Kitaip tariant, jokių užsakymų iš principo žurnalistas vykdyti negali. O štai čia yra YouTube'as, kur kiekvienas iš mūsų galime įkelti savo video ir jį gali pasižiūrėti dešimtis ar net šimtai tūkstančių žmonių. Aš tikiu, kad jūs matote ir suprantate skirtumus. Aš tikiu, kad jūs matote ir suprantate, kodėl būtų absurdiška visą tai suplakti į vieną vietą ir tų skirtumų nematyti. Bet Lietuvos radijo ir televizijos komisija tų skirtumų nemato. Kai man buvo skiriama administracinė nuobauda, aš buvau komisijoje, aš pateikiau labai detaliai savo argumentus. Tas svarstymas darbėje buvo atidėtas, bet vis tiek galų gale man nuobauda buvo skirta. Dėl to, kad ten neatsirado žmonių, kurie suprastų, apie ką aš kalbu. Dar daugiau, atsistojęs Vadim Gasperskij, aš atsiprašau, kad nelinksniuoju jo vardu ir pavardės, bet jis pats niekada jos nelinksniuoja jokiuose susirašinėjimuose ir pokalbiuose. Tai štai ponas Vadim, jisai pasakė, kad žiūrėkite, neklausykite Skirmanto Malinausko dėl to, kad šitas statusas užsakomųjų audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikėjo jam nieko nepakeis. Jis tą rašo ir savo atsakymą man. Mes daug kartų kartuojam, kad tai nieko nepakeis. Aš siūlau pasižiūrėti tiesiog į visuomenės informavimo įstatymą. Štai čia jūs matote, kad tai yra galiojanti suvestinė Lietuvos Respublikos visuomenės informavimo įstatymo redakcija. Na ir mes galime padaryti labai paprastą eksperimentą. Tiesiog paieškos laukelėje įveskime žodį užsakomųjų. Ir paspauskime. Jūs matote, kad yra 63 atsakymai. Užsakomųjų audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikimo veikla. Na ir galime važiuoti į apačią ir pasižiūrėti. Užsakomųjų susistabdykite ir pasižiūrėkite ir pasiskaičiuokite. Visur kalba iš esmės yra apie tą patį. Kažkur tos sąvokos rečiau minimos, kažkur tos sąvokos, kaip jūs matote, minimos yra dažniau. Ir kai aš sakau apie tą patį, tai aš tikrai neturiu galvoje, kad užsakomųjų audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikėjai turi kažkokias išskirtinės teises. Nieko panašaus. Visur yra minimos papildomos pareigos, papildomas reguliavimas. Na pavyzdžiui, kad jūs suvoktumėte absurdo ribas. 37 straipsnis visuomenės informavimo įstatymo. Jis yra neredaguotas, nekeistas, jis yra galiojantis ir privalomas, imperatyvus. Europos audiovizualiniai kūriniai ir jų sklaidai keliami reikalavimai. Užsakomųjų audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikėjai užtikrina, kad ne mažiau kaip 30% programų užsakomųjų audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų kataloge būtų Europos kūriniai. Jūs puikiai suvokite, kad įstatymų leidėjas niekada neturėjo net galvoje, kad tokie dalykai bus taikomi vlogeriam, fiziniam asmenim. Niekada nebuvo galvojama, kad YouTube kanalo sudėti video bus prilyginti užsakomųjų paslaugų katalogams Netflix'e arba Teleplay. Tai yra absurdas, kai kalbama yra apie europinius kūrinius, kalbama apie filmus, apie dokumentiką, apie serialus, bet tikrai ne apie vlogo epizodus. Žvelgime toliau, 33 straipsnis, nelicenzijuojamos radio ir televizijos programų transliavimo ir retransliavimo veiklos reguliavimas. Na, paskaitykime, pavyzdžiui, paskutinį 14 punktą. Radio ir televizijos programų transliuotojai ir retransliuotojai, asmenys teikiantis Lietuvos Respublikos vartotojams televizijos programų ir atskirų programų platinimo internete paslaugas arba užsakomųjų audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikėjai, komisijos nustatyta tvarka privalo teikti informaciją apie vykdomą transliavimo ir retransliavimo radio ir televizijos programų parinkimo, teikimo, skleisti ir skleidimo visuomeniai veiklą, televizijos programų ir atskirų programų platinimo internete veiklą bei transliuojamų, retransliuojamų, platinamų internete televizijos programų ir atskirų programų atitikti šio įstatymo nustatytiems reikalavimams, komisijos patvirtintoms taisyklėms dėl televizijos programų paketų sudarimo ir priimtiems sprendimams. Aš tikrai tikiu, kad dauguma iš jūsų nieko nesuprato, bet tai yra beveik visur tokia situacija. 63 kartus minima sąvoka panašiuose kontekstuose ir tu tiesiog pradedi galvoti, palaukit, tai dabar vlogeris turi išsiaiškinti reguliavimą, kuris yra pavyzdžiui taikomas radio arba televizijos stotims, tai jam turbūt reikia samdyti atskirą teisininką, kuris žinotų, koks tas reguliavimas yra, kokias tas ataskaitas reikės teikti, bet pats svarbiausias dalykas, jums atrodo normalu, kad žmogus, kuris turi savo asmeninį vlogą, turi valstybės institucijai teikti kažkokias ataskaitas apie savo veiklą. Tai absurdas. Ir mes galime pasijuokti iš tokių dalykų, bet visiškai tampa nejuokinga, nes įstatyme net keliose vietose yra aiškiai nurodyta, kad komisija gali nutraukti arba sustabdyti užsakomųjų paslaugų teikimą. Tiksliau sakant, teikėjo veiklą. Ir, pavyzdžiui, vienas iš tokių punktų yra, jeigu 2 kartus per 12 mėnesių asmuo padaro pažeidimą. Aš jau esu padaręs 1 pažeidimą, aš jau esu gavęs 1 administracinę nuobaudą. Pavyzdžiui, jeigu šį epizodą įsiskaudinę komisijos nariai įvertintų kaip dar 1 grubų pažeidimą, nes aš neteikiu jokių prašymų, kad aš esu užsakomųjų paslaugų teikėjas, nes aš toks nesu. Aš ieškau kitų sprendimų, kurie neprasilenktų su įstatymu ir sakau, kad šitas įstatymas, šitas reguliavimas negali būti taikomas vlogeriams. Bet jeigu jie nuspręstų, kad man reikia taikyti vėl pakartotinai administracinę atsakomybę ir kad tai yra rimtas pažeidimas, iš principo jie galėtų stabdyti mano kanalo veiklą. Maža to, komisija, atlikdama jai teisės aktais nustatytos funkcijas, turi teisę pasitelkti policiją, atliekant patikrinimus dėl galimai neteisėtai vykdomos transliavimo, retransliavimo, televizijos programų ir atskirų programų platinimo internete, užsakomųjų audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų, dalymosi vaizdo medžiaga platformos paslaugų teikimo veiklos. Tai yra Rusijos vlogeris Jurijus Chovanskis, kuris pusę metų praleido už grotų, kai pas jį atėjo pareigūnai ir jį susėmė tik dėl to, kad jisai padainavo humoristinę dainą. Jiem pasirodė, kad tai yra ekstremizmas, dainoje buvo minimas Nord-Ost, tai yra spektaklis, kuris buvo rodomas viename Maskvos teatrų, na, įkaitų drama, 850 žmonių atsidūrė įkaitų rolėje ir 170 iš jų žuvo Rusijai vaduojant, labai negrabiai, labai neefektyviai, labai žiauriai, panaudojant dujas ir daug žmonių tiesiog užduso, juos vaduojant iš nelaisvės. Na, bet kalbant apie Jurijų Chovanskį, jeigu visuomenė nebūtų įsikišusi, jis turbūt būtų ilgai sėdėjęs, dabar jisai pabėgo į Serbiją ir transliuoja rusiškai auditorijai, kalbėdamas rusiškai iš Serbijos, nes tai yra paprasčiausiai saugiau. Tai aš tik tai noriu pasakyti, kad Lietuvos radijo ir televizijos komisija, jeigu jinai įvertina vlogerį, kad jis teikia užsakomąsias paslaugas, įstatymu turi teisę pasitelkti policiją. Pareigūnai gali patekti namus, gali paimti, pavyzdžiui, ryšio priemonės, tą patį kompiuterį. Jūs galite įsivaizduoti, kokia galia yra komisijos rankose, kai jinai kažką pripažįsta užsakomųjų paslaugų teikėjo. Ir tai yra tik tai maža dalis dalykų, apie kuriuos reikia kalbėti. Ir tai yra tik vienas įstatymas, visuomenės informavimo įstatymas, o kiek yra kitų susijusių teisės aktų. Na, pavyzdžiui, tas pats BDAR-as. Aš nenoriu konsultuoti ir aš nenoriu dabar dalinti idėjų savo oponentams, bet patikėkite, tai iš esmės keičia visą situaciją. Ir kai ta pati Lietuvos radijo ir televizijos komisija užsispyrusi kartoja, kad žiūrėkite, jūsų pripažinimas užsakomųjų paslaugų teikėjų iš esmės nieko nekeičia, jūs patys matote, koks tai yra melas ir koks tai yra kliedesys. Ir jeigu jūs galvojate, kad čia kalba apie kažkokius labai pavojingus nusikaltimus, kuriem reikėtų štai tokių įgaliojimų, tai aš siūlau galvoti iš naujo. Čia yra Verslo žinių publikacija 2018 metų sausio 20 dienos. Komisija ėmėsi Simpsonų, svarsto nusiskundimus dėl animacinio serialo Simpsonai. Lietuvos radijo ir televizijos komisija gavusi skundus dėl animacinėme seriale Simpsonai skleidžiamos galimai neigiamą poveikį nepilnamečių vystymuisi darančios informacijos, atlieka tyrimą. Kas čia dedasi? Tai yra, aš buvau ir esu žmogus, kuris tiesiog YouTube turi asmeninį kanalą, YouTube'os yra Jungtinių Amerikos valstybių bendrovė, jinai apskritai neturi netgi savo atstovybės Lietuvoje ir nepakliūna į Lietuvos radijo ir televizijos komisijos jurisdikciją, komisija pati tai yra pripažinusi. Taip pat aš savo pajamas gaunu per Patreon, kuri yra JAV bendrovė, aš esu visiškai laisvas ir staiga mano reguliavimas visiškai pasikeičia, man yra sakoma, žiūrėk, tu nebeturi asmeninės nuomonės, tu ir esi toks pats paslaugų teikėjas kaip Žmonės Cinema arba Teleplay, tu turi įvykdyti aibę formalumų, pateikti aibę visokiausių prašymų, atsiranda naujų taisyklių, naujas reguliavimas, pasikeičia visiškai tavo teisinis statusas, tu turi prisimti aibę naujų pareigų ir tau tuo pačiu metu sakoma, tu tik tai padaryk, pateik tokį prašymą ir patikėk, viskas bus labai gerai. Nekreiptų dėmesio, kas ten rašoma įstatymuose. Vat mes, pavyzdžiui, esame priėmę vlogerių gairės ir tenai rašoma kažkiek kitaip. Tik tai ir čia vienintelė problema. Tai yra iš tiesų 22 metų kovo 30 dieną Lietuvos radijo ir televizijos komisija priėmė sprendimą dėl gairių, dėl audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikėjų, teikiančių paslaugas naudojantis dalymosi vaizdo medžiagą platformą. Tai yra iš esmės taip vadinamos vlogerių gairės. Na ir būtų galima į tai gilintis, jeigu ne vienas bet. Tai yra paskutinis gairių 20 straipsnis. Gairės dėl audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikėjų, teikiančių paslaugas naudojantis dalymosi vaizdo medžiagą platformą, kvalifikavimo ir jiems taikomų reikalavimų yra rekomendacinio pobūdžio. Tačiau komisija vadovaujasi šiomis gairėmis, vertindama ar dalymosi vaizdo medžiago platformoje turinį keliantis asmenys yra audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikėjai ir ar jie laikosi visuomenės informavimo ir nepilnamečių apsaugos nuo neigiamos viešosios informavimos poveikio įstatymo nuostatų. Aš atsiprašau, man jau pinasi liežuvis, tikrai nuovargis daro savo, tikrai buvo kelios sudėtingos dienos, na bet judėkime toliau, mes įpusėjom, dabar bus įdomiau, bet aš siūlau nuo ekrano patraukti vaikus. Prieš tai labai svarbi pastaba. Tai yra, mes kalbam apie teisės aktus. Aš pats esu baigęs teisę, esu teisės magistras ir jūs turit puikiai suprasti, kad yra tam tikra teisės aktų hierarchija. Ar ne? Pagrindinis įstatymas yra konstitucija, paskui tarptautinės sutartys, Europos Sąjungos teisės aktai. Visą laiką virš įstatymo bus kodifikuotas įstatymas, tai yra pavyzdžiui civilinis kodeksas, baudžiamasis kodeksas ir kiti kodeksai. Na, o įstatymas visą laiką bus aukščiau už poįstatyminį teisės aktą. Tai kai mes kalbam apie gairės vlogerių, tai yra poįstatyminis teisės aktas, plus jame yra aiškiai nurodyti, kad jis yra tik rekomendacinio pobūdžio. Kodėl aš tai sakau? Dabar komisija žaidžia labai šlykštų nešvarų žaidimą, kai jinai paima tas gairės, mojuoja prieš nosį vlogeriam ir sako, žiūrėkite, diskutuokim apie gairės, gairėse viskas yra neva gerai. Pirmiausia, gairėse nėra viskas gerai, ten yra visiškai neišspręsti klausimai, yra labai daug dalykų palikta tiesiog, vėlgi, myliu, nemyliu komisijos nuožiūrai, kokia ta komisija ir kokia jos kompetencija mes irgi netrukus pasikalbėsime, bet svarbiausias dalykas, kad tos gairės nėra suderintos su įstatymu, visuomenės informavimo įstatymu. Ir šiuo atveju, jeigu jūs atsidursite, kaip pavyzdžiui, aš buvau tokioje situacijoje teisme, niekas į jokias gairės nežiūrės. Aš jau turėjau tokią situaciją, kai Viktoro Uspaskicho advokatė taip ir pasakė teisėjai, kad neverta žiūrėti jokias gairės, tai aš turiu ir yra tai fiksuota protokole ir aš jau esu kažkada netgi garso įrašą leidęs, kur buvo labai aiškiai pasakyta, neverta žiūrėti jokias gairės, nes tai yra nesvarbu, svarbu yra kas yra įstatyme. Tai vėlgi jūs patys puikiai suprantate, jeigu jūs atsidursite tokioje situacijoje, pirmiausia bus žiūrima, kas yra įstatyme. Ir čia jūs galite atsidurti labai pavojingoje situacijoje, dėl to, kad jūs galite pasikliauti tomis švelniomis gairėmis, o staiga paaiškės, kad įstatymai yra visai kiti dalykai ir teismas aišku, kad žiūrės į įstatymą, o ne į gairės. Dar vienas dalykas, kuris yra labai svarbus. Ne tik tai nėra suderintas įstatymas su gairėmis, bet tiek įstatymo, tiek gairių nuostatai prieštarauja YouTube'o nuostatams. Yra tam tikros vietos, aš sakiau, aš nekonsultuosiu oponentų, bet mes pasidarėme labai detalę analizę. Tai reiškia, kad jūs galite nieko nepažeisti YouTube, bet pagal Lietuvos Respublikos galiojančius teisės aktus jūs galite būti pažeidėjęs. Ir vėlgi tada, jeigu jūs esate pripažįstamas kaip užsakomųjų paslaugų teikėjas čia Lietuvoje ir jums taikoma visa apimtimi šitas reguliavimas, jūs galite susidurti su milžiniškomis problemomis. Ir kaip ir minėjau, jūs turbūt prisiminate esmę Lietuvos radijo ir televizijos komisijos, jinai tai nurodo ir paskutinėme gairių pastraipoje, paskutinėje esmė yra prižiūrėti visuomenės informavimo įstatymą ir nepilnamečio apsaugos nuo neigiamos informacijos įstatymą, kaip jų yra laikomasi YouTube. Wow. Per 20 sekundžių nuleidau 200, aš negaliu patikėti, na. Ką aš sapysau ant fantazijų, kad fantazijas kujau reklamuot, blėt, fantazijos bent jau negriauna žmonių gyvenimo. Jo, jo, sportas. Ir kaip sakant, įbrikai subiniai įsikyšį, žinai, šeimos neprarasina. Jo, jo, jo. Kiek pisai mergučia? Be rytkus iš karto einam. Porą. Porą buvo. Žiūrėk, jau progresas, tai reiškia, kad tau geriau sekasi su X negu su M4? Esmėsinu, kad visi liks apistienė turbūt. Antra ar trečia diena, kai esu Dubajų, jau niešti rankas, norėčiau kažkam pisbankę. Nežinau, ar eisiu pisotkės, bet nu, pažadėjau draugiai, tai kad rodysiu tokį baisų kokteiliuką, aš jai užrodysiu. Tokios ir tokelės, tokios ir tokelės. Dabar dar guminuką, matai, skanaus. Kas antrą savaitgalį mane papjaudo tenai. Nu, blėt, pavojingai skamba. Eik, tu nachui, tu taip pašneki, pažiūrėk, blėt. Aš sakiau, priburk, aš pasidavęs, aš tau sakiau, seniai hujovi vaibai lygų prapisimas. Bet jo, eikit nahui, jeigu nepatiko. Jo, eikit nahui, jūs mani seni šūdai, net manęs. Niekam nerūpit. Seni šūdai greit mirsit, nežiūrėkit nahui. Le, jo, jums pizdai yra visi. Žiūrėkit sveikinimo koncertus ir bedų turgų. Jaunimas nieko negerbė. Aš tiesiog bandau įsivaizduoti, kaip Lietuvos radijo ir televizijos komisija kovos štai su tokiais dalykais YouTube. Bet pats svarbiausias dalykas, tikrai aš nieko čia neišskirsiu, esu apie kai kuriuos sukčius, na pavyzdžiui, kai yra reklamuojami nelegalūs lošimai, kur ir nepilnamečiai lengvai gali prarasti savo pinigus, kai yra reklamuojamos įvairios kriptoschemos ir taip toliau, aš apie tai esu kalbėjęs ir viešai, ir su patronais, bet šiuo atveju aš apsiribosiu pasakydamas tik tai vieną dalyką. Tai yra, visa tai yra ištraukos iš epizodų, iš video, kurie pasirodė per pastarąsias keletą savaičių. Pavyzdžiui, pokalbis su Maibachu, 166 000 peržiūrų. Kanalas, rajono kunigas, 92 000 prenumeratorių ir taip toliau. Ir Lietuvos radijo ir televizijos komisija pasirenka mane tam, kad mane pirmą trauktų administracinį atsakomybę, nes aš esu didžiausia grėsmė. Jūs galite įsivaizduoti, koks tai yra marazmas. Aš bandau įsivaizduoti, kaip jie prižiūrės internetą, kaip jie prižiūrės YouTube'ą. Aš bandau įsivaizduoti, kaip štai šių video herojai eis į Lietuvos radijo ir televizijos komisiją, ten patikinės kažkokius paaiškinimus ir panašiai. Bet už tai, žinai, bautėlį, nahui, tai ką jūs man pasakysite, tai seni šūdai. Seni šūdai, nahui, kad prieš jūsų sveikinimo koncertą mane rodo per gerą vakarą šau. Opa, čilpkit mano kotą, p***. Malinauskas kanalas yra vienas iš populiariausių YouTube kanalų Lietuvoje. Buvo sukurtas 2013 metais ir turi 120 000 prenumeratorių. Tai yra, na, tiesiog neįsivaizduojamas bukumas. O dabar dar vienas dalykas. Kodėlgi aš esu pasirinktas kaip taikinys? Kodėl aš tapau tuo pirmuoju, iš kurio bandoma padaryti pavyzdį kitiems? Aš buvau bene vienintelis vlogeris, kuris labai aiškiai ir nuo pat pradžių sakė, kad aš prieštarauju štai tokiam LRTK reguliavimui. Lygiai taip pat aš ėjau ir į žinių radijo diskusiją, aš pasisakiau žiniasklaidoje, štai čia yra Baltic New Service naujiena įdėta portale LRT.lt, šių metų sausio 19 diena. LRTK siūlo reguliuoti vlogerių veiklą, dalį jų prilyginant žiniasklaidai. Malinauskas tikina, kad siūlymai neargumentuoti. Pabrėžiu, jie neprilygina vlogerių žiniasklaidai, kas taip pat yra nesąmonė, bet jie vlogerius prilygina užsakomųjų audiovizualinių žiniasklaidos paslaugų teikėjams. Tai yra visiškai kita veikla. Tai yra užsakomųjų paslaugų teikimas. O štai čia yra vėlesnis tekstas, po to, kai sprendimas jau buvo priimtas, tai yra kovo 31 diena, portalas Lrytas.lt. Lietuvos radijo ir televizijos komisija žiniasklaidai prilygino dalį vaizdo tinklaraštininkų. Skirmantas Malinauskas turi pastabų. Na gal tik tai vieną, aš nuo pirmosios dienos sakiau, kad tai yra visiškas marazmas, tai yra žodžio laisvės varžymas, tai yra žmogaus teisių pažeidimas ir tai yra visiškai skylėtas reguliavimas. Jokia ES valstybė šitos direktyvos taip, kaip Lietuva, neperkelia ir absoliuti dauguma ES valstybių nesirinko vlogerių prilyginti užsakomosios audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikėjams, dėl to, kad aiškiai matė ir suprato, kuo skiriasi tinklaraštininkas nuo, pavyzdžiui, Netflix'o. Lietuvoje tai pasirodė tiesiog neįmanoma užduotis atskirti šitų dviejų veiklų. Nesuprantu. Ir tik nepagalvokite, kad tai yra atsitiktinumas arba kvailumas, nes mes tokių pavyzdžių turime jau ne vieną. Ir turbūt geriausias toks pavyzdys yra taip vadinamas bendrasis duomenų apsaugos reglamentas, taip vadinamas BDAR. Europos Sąjunga jį priėmė tam, kad apsaugotų vartotojus nuo didžiųjų korporacijų internete, kad nebūtų neteisėtai renkami, o paskui parduodami jūsų duomenis. Na, o Lietuvoje prisidengiant BDAR'u buvo uždengta viskas, paslėpta viskas. Jeigu institucija nenori teikti kokios nors informacijos žurnalistui, jam tiesiog sakoma, BDAR'as neleidžia ir eiktų po velnių. Pažeidėjai įstatymų, nusikaltėliai dabar yra slepiami po inicialais, nepaisant to, kad kartais tai būna valdininkai, vieši asmenys ir taip toliau. Mes galime atviros Klaipėdos atvejai prisiminti, kai teismai turėjo peržiūrėti sprendimus susijusius su vėlgi duomenų apsauga, kai viešuose konkursuose nuolat laimintis juridinis asmuo ir jis yra susijęs su konkursų vertintoje, viena iš komisijos narių. Na ir staiga paaiškėja, kad tu negali pasakyti, kas vadovauja ir kam priklauso šitas asmuo, nes tai yra vadinamas BDAR'o pažeidimas ir tai yra įstatymų pažeidimas. Ta pati situacija buvo su ta vadinama Bernatonio pataisa, kai Lietuvoje buvo įslaptinti įmonių akcininkai. Dabar negali gauti tokios informacijos legaliai, oficialiai, nors, pavyzdžiui, toje pačioje kariaujančioje Ukrainoje ta informacija yra visiškai viešai prieinama. Panaši situacija yra su teismų sprendimais, kai Lietuvoje teismų procesai yra vieši, bet jūs pabandykite susirasti jums reikiamą sprendimą, jeigu jūs nežinote konkrečiai bylos numerio ir taip toliau. Viskas yra nuosmeninta. Aš pats buvau paduotas į žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybą, kad jinai svarstytų, ar aš nepažeidžiau įstatymo, kai aš papasakojau apie Šventosios seniūnę ir jos ir jos giminaitės ir pasinaudojau teismo sprendimu ir pasakiau, kasgi yra po tomis nuosmenintomis raidėmis. Na, tiesiog vardą ir pavardę parašiau ir vėlgi aš atsidūriau ant pažeidimo ribos, aš buvau rimtai svarstomas. Tai yra marazmas, bet tas marazmas nėra nei kvailumas, nei atsitiktinumas, tai yra daroma labai sąmoningai ir dabar mes turime dar vieną tokią apraišką, bet kažkodėl jos niekas nestabdo. Manau, kad vienas iš turbūt svarbiausių darbų, bent jau artimiausių metų, tai bus susijęs su televizinėmis platformomis, kurios transliacijas vykdo internete, tokios kaip Laisvės televizija, Skirmanto Malinausko kanalai ir visi kiti. Tai, apie ką aš dabar kalbėsiu, nėra taip svarbu kaip viskas, kas iki šiol minėta, bet tai yra tiesiog papildoma informacija, kuri jums leis suprasti, kas iš tikrųjų vyksta. Čia kalba Ričardas Šlapšys, tai yra žmogus, su kuriuo mūsų keliai kirtosi labai daug kartų. Man teko garbė darbuotis 4 ministerijose, net 6 ministrų patarėjų ryšiams su visuomenė, tad daugelį žiniasklaidos veikimo būdų pergyvenau ir pažįstu visapusiškai. Iškalbingas ir labai daug pasakantis pareiškimas, tai yra žmogus, kuris dirbo labai ilgą savo gyvenimo etapą socialdemokratų ministrų komunikacijos reikalų tvarkytojų. Na ir kai aš dirbau žurnalistu, mūsų keliai kirtosi, čia galima prisiminti ir Lietuvos geležinkelių Dailydkos skandalą, tuo metu jisai buvo susisiekimo ministro patarėjas, bet pats svarbiausias dalykas, netgi kaip pradėjo Ričardas Šlapšys, ta informacija yra internete išlikusi. Ričardas Šlapšys savo karjerą politikoje pradėjo nuo legendinio socialdemokrato Petro Česnos, kuris tuo metu buvo ūkio ministras, bet dabar ne apie tai. Man tiesiog patiko štai ši citata. Ričardas Šlapšys be pareigų ūkio ministerijoje, dirbantis televizijoje Penktas kanalas, buvusi Vilniaus televizija, kurioje veda laidą Šilti namai. Nuo sausio 3 dienos pradeda dirbti finansų ministro Algirdo Butkevičiaus patarėjų. Lietuvos visuomenės informavimo etikos kodeksas, buvęs Lietuvos žurnalistų ir leidėjų etikos kodeksas, susiraskime 23 straipsnį, žurnalisto profesinė veikla nesuderinama su darbu valstybės ir vietos valdžios institucijose, dalyvavimu politinių partijų veikloje. Na ir mes galime lygiai taip pat pasižiūrėti į 16 šio kodekso straipsnį. Žurnalistai, viešosios informacijos rengėjai ir skleidėjai neturi propaguoti žmonių ar jų grupių, antgamtinių nerealių savybių, paranormalių reiškinių, išskyrus atvejus, kai tokia informacija pateikiama kaip pramoga arba įstatymais nedraudžiamo tyrimo objektas. Neturi būti sudaromas įspūdis, kad astrologai, chiromantai, parapsichologai, ekstrasensai, bioenergetikai gali duoti patikimų patarimų apie ateitį, sveikatą ir kitas sritis. Ekstrasensai bandys įsiaiškinti, ar Vilniaus brigados vadeiva Borisas Dekanidzė iš tikrųjų yra miręs. Nesupratau kaip. Gal. Na, bet neapsiribokime visuomenės informavimo įstatymų, nes Lietuvos radijo ir televizijos komisija, kaip matėte, aiškiai nurodo, kad antras svarbiausias jai teisės aktas, kurio laikymas jinai kontroliuoja ir prižiūri, yra Lietuvos Respublikos nepilnamečio apsaugos nuo neigiamos viešosios informacijos poveikio įstatymas. 4 straipsnis neigiamą poveikį nepilnamečių vystymui įsidaranti viešoji informacija. Kokia ji? Na, yra 20 punktų, 13 toks mistiškas numeris, mistiškas punktas, kai demonstruojami paranormalūs reiškiniai, sudarant šių reiškinių tikrumo įspūdį. Andžiui pavyko tiksliai nustatyti, kad Arūnui buvo sumušta galva. Maža to, laidos dalyvis įvardijo ir daiktą, kuriuo buvo suduotas mirtį atnešęs smūgis. Vėliau Arūno tėtis Andžiaus pasiteiravo, ar jis galėtų parodyti konkrečią vietą, kuri vyko konfliktas. Šalia traukė tą pusę. Ar man vienam atrodo keista, kai priežiūros institucijai vadovauja asmuo, kuris pats pažeidinėjo įstatymus, kurių vykdymą turi kontroliuoti? Nieko tokio. Na, aš net nežinau. Man atrodo, kad geriausia būtų, jeigu dabartinis Lietuvos radijo ir televizijos komisijos pirmininkas su puikiu pavaduotoju tiesiog išsikviestų tuos ekstrasensus savo ir jie galbūt jiems padėtų išsiaiškinti, kas yra YouTube'as. Beje, ne tik tai reikėtų aiškintis, kas yra YouTube'as, taip pat reikėtų išsiaiškinti, kas yra nepotizmas ir korupcija. Bet aš prisimenu, sakiau visą laiką, kad mes su Rimu Bagdzevičium kažkada buvom labai artimi ir šilti draugai ir esame ne vieną puslitrį išgėrę. Palapla, kaip? Ir jis paskambino Rimas Bagdzevičius labai nuoširdžiai, pasišnekėjom ir sutarėm susitikti. Nu tai va, šiandien pirma laida, tai aš manau, gal šią savaitę dar nespėsiu, jeigu Rimai žiūri mus ir gal jį tau praneš, tai būtinai kitą savaitę paskambinsiu, atvyksiu į Lietuvos radijo ir televizijos komisiją, mudu pasišnekėsime. Aš iš tikrųjų nežinau, ką čia daugiau pridurti. Na, priežiūros institucijos vadovas skambina subjektui, kurį prižiūri, na, o paskui tas subjektas visai Lietuvai giriasi, sako, žiūrėkite, aš esu su Rimantu Bagdzevičium labai geri draugeliai, esame daug puslitrių išgerę per savo gyvenimą, na, ir jisai man paskambino, mes labai šiltai pasikalbėjome, Rimantai, atvažiuosiu pas tave į Lietuvos radijo ir televizijos komisiją, dėl visko sutarsim. Šitas įrašas pasirodė rugsėjo 5 dieną, tai yra prieš 2 mėnesius, jį pasižiūrėjo daugiau negu 30 tūkstančių kartų ir aš neradau, kad štai šitas kanalas, Kitaip TV, būtų įrašytas į užsakomosios audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikėjų sąrašą, tai reiškia, kad jo tenai nėra ir aš neradau jokios informacijos, kad jie būtų administracinė tvarka bausti, o aš jau esu baustas. Aš jau nekalbu apie tai, kad tai yra kanalas, kuriame vienas iš veidų yra už korupciją teistas buvęs vidaus reikalų ministras. Šaunuolis. Aš apie firmą labai daug nekalbėsiu, bet aš pirmiausia kalbu apie elementarų interesų konfliktą. Jeigu tu užėmi tokias pareigas, kokias užėma Bagdzevičius, tu ne šiaip negali skambinti subjektams, kuriuos pažįsti ir kuriuos prižiūri, bet tu turi nusišalinti nuo bet kokių klausimų. Tai yra tiesiog elementarus dalykas. Jeigu čia yra kokie nors susitarimai pasiekti, tai yra mažų mažiausiai nepotizmas, kai yra dangstomi savo draugeliai, o jeigu ten buvo kokie nors atsidėkojimai ir panašiai, tai jau yra korupcija. Na, bet žmogus to net nesuvokia. Štai tokio kalibro žmonės yra paskiriami į pareigas prižiūrėti kitus. Na ir kalbant apie tą patį Slapšį, kuris mano galva dabar groja pirmų smuikų komisijoje, aišku, jisai rado būdą suvesti su manim asmeninės sąskaitas. Ir dabar pagal visą tą logiką aš turėčiau bandyti jam kažkaip įsiteikti, bet po Vilnių aš to tikrai nedarysiu. Aš manau, kad aš apie jį buvau labai blogos nuomonės, aš apie jį esu dar blogesnės nuomonės dabar ir aš labai tikiuosi, kad daugiau jokiose priežiūros institucijose jisai nebus. Na, o kai jisai nuroposi kokią nors politinę tarpuvartę toliau, aš pasistengsiu, kad ten viešumo ir šviesos būtų kuo daugiau pas tą ministrą ar pas kokį nors ten politinį nomenklatūrinį veikėją ar panašiai. Na, bet ir čia nesibaigia visi stebuklai susiję su Lietuvos radijo ir televizijos komisija. Mes galim pasižiūrėti į kai kuriuos narius. Viena iš komisijos narių yra Agnesta Filatovė. 2019 metais savivaldybių rinkimuose jinai kandidatavo Vilniuje su Artūro Zuoko ir Vilniečių koalicija Laimingas Vilnius. Jos numeris sąraše buvo 69, na, nepasisekė, nukrito į 91 vietą, bet tai yra paskutiniai vykę savivaldos rinkimai. Aš esu ne kartą ir labai viešai kritikavęs Zuoką. Mano pozicija nuo žurnalistinių laikų yra visiškai aiški. Lygiai taip pat kaip kritikavęs Žemaitaitį, kuris dabar yra partijos, kuriai priklauso Zuokas, pirmininkas. Na ir įsivaizduokite, kaip taip gali būti, kad aktyvi politikė, kuri dalyvavo paskutiniuose savivaldos rinkimuose su Zuoku, dabar vertina mano YouTube kanalą. Dar vienas buvęs politikas komisijoje yra Vytautas Kvietkauskas. Portalo 15 min 2016 metų publikacija prieš MG Baltic buvo Rubikon, kodėl žlugo didžiausia politinės korupcijos byla. Narius čia matote Vytautą Kvietkauską. Tuo metu jisai buvo Seimo narys, Naujosios Sąjungos, ir Naujai Sąjungai tuo metu vadovavo Artūras Paulauskas. Na vėl, Zuokas, Paulauskas, ta pati hebra. Tuo paties telefoninio pokalbio metu Andrius Janukonius paprašė Vytauto Kvietkausko įspėti prieš keletą valandų, kad būtų pasiruošęs ir nebūtų aptiktas tuščiomis rankomis. Komisijos išvadoje rašoma, kad 2002 metų rugsėjo 30 dieną Kvietkauskas telefonu kvietė Janukonį pasimatyti, nes, cituoju, jau prispaudė reikalai. Sveikinu, kaip jautiesi? Noriu sisiot. Jis tikrai pasakė, kad nori sisiot. Na, visko neskaitysiu, man labiausiai patiko štai šita citata. Janukoniui pasakius, kad dabar neturi nieko, nes kišenėje nesinešioja, Kvietkauskas paklausė, ar negalima perduoti laiško per Svajūną. Štai tokie moraliniai autoritetai dabar prižiūri mane. Kalba sukosi apie 10 tūkstančių, na, bet byla nieko nesibaigė, nors vėlgi buvo įrašyti pokalbiai, buvo surasta juodoji buhalterija, tačiau kaltų neliko, byla tiesiog subirėjo. Dabar kalba ne apie tai, kalba apie tai, kad aišku, kai tiek daug esamų ir buvusių politikų ir politikus aptarnaujančio personalo yra komisijoje, ten būtinai reikia politologo. Aš nežinau, kokias kompetencijas turi politologas Lauras Bielinis vertinti, na, pavyzdžiui, YouTube ar kitų socialinių tinklų naudotojus. Bet aš žinau tik tai vieną, kad jį paskiria Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda 21 metų, sausio 21 dieną. Na ir man čia kyla klausimas, kaip gali prezidentas skirti į apmokamas pareigas politologą, nes politologai turi komentuoti prezidento, vyriausybės, Seimo darbą, na ir štai gaudamas pinigus, gaudamas štai tokią malonę ir tokią parodytą pagarbą iš prezidento, kaip politologas toliau gali objektyviai jį vertinti. O gal Lauras Bielinis nebekomentuoja prezidento? Na, tikrai ne. Praėjo vos keletas mėnesių, 2021 metų, birželio 28 diena. Portale Delfi pasirodo Lauro Bielinio komentaras. Padiskutuokime apie prezidento reitingus. Įžangoje daug klausimų, šeimų maršas, Europos vadovų taryba, pandemija ir taip toliau. Na, visko neskaitysime, tik tai esmę. Ką sako Lauras Bielinis? Lietuvos Respublikos prezidentas yra matomas, girdimas ir jis veikia. Papildomai pabrėžiau dar vieną ypatingai svarbę ir demokratiją bei demokratiškumą žyminčią savybę. Prezidentas atkūrė natūralaus ir kritiško kalbėjimo apie save ir savo asmenį laisvę. Mes labai greitai užmiršome, kaip 10 metų nedrįsome kritikuoti prezidentinės elgsenos, nes tu jau pats skambutis, baimingas žvilgsnis ar draugiškas perspėjimas priversdavo sustoti. Šią citatą aš pateikiau norėdamas parodyti, kaip prezidentas politologui suteikia pareigas, na, o paskui politologas už tai atsilygina jį pašlovindamas žiniasklaidoje. Bet dabar aš pagalvojau, kad čia žymiai skandalingesnė situacija, nes politologas sako, kad 10 metų bijojo kritikuoti prezidentę dėl to, kad kažkas jam gali skambinti, dėl to, kad kažkas jam gali pagrasinti, na ir tiesą pasakius, čia yra esminis klausimas. Jeigu tu bijai kritikuoti prezidentę, tu dabar esi komisijoje, kuri prižiūri tuos, kurie nebijo kritikuoti ir nebijojo kritikuoti prezidentės. Nei tada, nei dabar, nei prezidento, nei komisijos. Na, pažiūrėkime į likusius komisijos narius. Vėlgi, aš apie dalį iš jų tikrai nieko nežinau ir nieko pasakyti negaliu. Na, pavyzdžiui, Darius Chmieliauskas yra Kauno arkivyskupijos atstovas, kurį delegavo Lietuvos žurnalistų draugija. Valdas Kilpys yra Lietuvos katalikų bažnyčios vyskupų konferencijos delegatas. Jis taip pat yra, na, teologas, turbūt taip reikėtų pavadinti. Ir man klausimas yra tik tai vienintelis, kodėl 2 žmonės, kurie yra tiesiogiai susiję su bažnyčia, yra deleguoti į šią komisiją. Na, pavyzdžiui, įsivaizduokite, jeigu ateina žmogus, kuris yra kitos religijos arba reikia vertinti kitą turinį, kodėl čia, pavyzdžiui, nėra kokio nors budisto arba musulmono ar panašiai. Na, tiesiog mes turime labai įdomią situaciją ir aš įsivaizduoju, pavyzdžiui, kaip šitie garbūs ponai, na, vertintų, kad ir rajono kunigo turinį. Davai išdulkink mano motiną. Išdulkinsiu motiną ant tavo lovos. Davai, senė. Ant tavo lovos išdulkinsiu tavo motiną. Tada rask. 111 tūkstančių peržiūrų. Video įdėtas prieš daugiau negu 2 metus. Mano kanalui dar nėra tiek laiko, kiek kabo šitas video internete. Tikrai garantuoju, kad nepilnamečių jį pasižiūrėjo daugiau, negu jų žiūri mano video. Na, bet jokios abejonės nėra ir dėl to, kad komisijai prioritetas yra Skirmantas Malinauskas. Nes kas ten ką keikiasi, dergiasi, žaidžia kokiuose kazino, tai nėra taip svarbu. Bet vat, jeigu Skirmantas Malinauskas išdrįsta kritikuoti tą pačią komisiją, tuos pačius politikus, kurie skiria komisijos narius, čia visai kitas reikalas. Labai blogai. Na ir komisijos pabaigoje be Lietuvos Respublikos prezidento deleguotos Audronės Nugaraitės, kuri yra žiniasklaidos specialistė, yra 3 Lietuvos meno kūrėjų asociacijos nariai. Vėlgi, pavyzdžiui, Editos Utarinės aš tiesiog nežinojau, tai yra mano išsilavinimo spragos, teko pasigūglinti ir aš puikiai suprantu, kad tai yra labai garbi moteris, kuri yra buvusi Lietuvos dailininkų sąjungos pirmininkė ir tai yra dailininkė vitražo specialistė. Vėlgi, kaip vitražas ir dailė yra susijęs su internetu, YouTube, socialiniais tinklais, radija ir televizija. Absoliučiai nekaip. Tiesiog įstatymė įrašyta, kad Lietuvos meno kūrėjų asociacija deleguoja, nežinau, 2-3 narius, na ir yra tiesiog pasirenkama, kas tuo metu galbūt neturi darbo, neturi pareigų, kas galbūt labiau nori arba kas galbūt turi daugiau pažįstamų draugų, tie žmonės yra siunčiami visiškai neatsižvelgiant į jų kvalifikaciją. Na vėlgi, su visa pagarba aš puikiai suprantu, kad aš nesusišnekėčiau su ponia Utariene apie vitražą, jinai man užduotų 3 klausimus ir aš atrodyčiau kaip visiškas kvailys, negalėdamas juos atsakyti, bet lygiai taip pat, jeigu mes su jie susėstume tiesioginėme eteryje, po 3 klausimų apie YouTube, jinai lygiai taip pat atrodytų kaip aš po klausimų apie vitražą, dėl to, kad jinai nei vieną neatsakytų. Ir skirtumas tarp mūsų yra vienintelis. Aš nereguliuoju Lietuvoje vitražo klausimų. Aš nereguliuoju Lietuvoje dailės klausimų, aš nevertinu jos meno kūrinių, o jinai ateina ir reguliuoja ir vertina mano YouTube kanalą. Ir tai yra labai labai didžiulė tragedija. Tai parodo, kaip veikia valstybė. Kai susirenka buvę politikai, kai susirenka žmonės su pačiais įvairiausiais skirtingais, skandalingais šleifais, visiškai nežiūrint į jų reputaciją, kai visiškai nežiūrima į kompetenciją, nėra nei vieno žmogaus Lietuvos radijo ir televizijos komisijoje, kurie būtų bent jau susiję su YouTube, kurie bent kanalą savo turėtų žinotų, kaip visą tai veikia. Kai aš buvau iškviestas į Lietuvos radijo ir televizijos komisiją, tam, kad man būtų skirta administracinė nuobauda, man teko keletą minučių pasėdėti ir palaukti, nes atėjau per anksti. Šalia sėdėjo sekretorė, na ir pasigirdo toks žvengimas, labai skardus juokas. Na ir girdėjau, kaip Šlapšys pasakoja komisijos nariam, kurie tuo metu gėrė kavutę, apie tai, kad Malinauskas įsidėjo Facebook įrašą, na ir klausė, kodėl komisijoje nėra nei vieno žmogaus, kuris žinotų, kas yra YouTube'as, bet pavyzdžiui yra keli žmonės, kurie yra susiję su bažnyčia arba žmonės, kurie aktyviai dalyvauja politikoje. Jam tai atrodė labai juokinga, komisijos nariam taip pat atrodė juokinga, sekretorė susigėdo, nuėjo įspėti, kad aš visą tai girdžiu, kad aš sėdžiu, na juokas labai greit baigėsi, nutilo. O aš paklausiau posėdyje, kad kodėl jūs juokėtės, juk čia verkti iš tikrųjų reikia. Čia yra tas pats, kas, na, pavyzdžiui, automobilių servizą atvežti automobilį ir tenai dirba 11 žmonių, kurių nei vienas neturi nei automobilių teisų, jie iš viso gyvenime net nėra atsidarę kapoto, jie nežino, kas yra vidaus degimo variklis ir panašiai. Na ir žinoma, yra žmonių, kurie sako, kam pykti su komisija, dar geriau, tegul Malinauskas ten kariauja, o mes dar paspirsim tą patį Malinauską. Bet čia nereikia apsigauti, nes yra du dalykai. Pirmiausia, komisija vaizdo dalinimosi platformomis iš esmės pripažino visus socialinius tinklus. Tai jeigu jūs turite keliasdešimt tūkstančių, o gal net kelišimtus tūkstančių sekėjų Facebook'e arba Instagram'e ir jūs įdėsite video, komisija bet kada jūs gali pripažinti užsakomųjų audiovizualinio žiniasklaidos paslaugų teikėjų. Ir tada įsijungia visi tie mechanizmai, apie kuriuos aš kalbėjau. Ir tikrai daug ko pasakyti dar nespėjau. Jūs susidursite su rimtomis problemomis, jeigu komisija arba kažkas, kas gali daryti įtaką komisijai, to labai norės. Vienbalsiai. Baudos, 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 baudos ir nebent tu turi, kas už tave tas baudas mokėtų, tu tiesiog būsi priverstas kažką keisti arba nutraukti savo veiklą, na arba ieškoti būdų, kurių ieškau dabar aš. Teks pradėti iš naujo. Na bet neskubėkime, visai artėjame į pabaigą. Antras dalykas, kuris yra labai svarbus, tai yra ne tik tai, kad aš jau minėjau, jog komisija yra stipriai politizuota ir jinai keičiasi, tai yra pasikeitus politiniam ciklui gali ateiti visai kiti žmonės, kurie su jumis turės asmeninių nesuvestų sąskaitų, kuriuos jūs pats kritikavote arba jų partijas kritikavote, na ir tada prasidės liūdnas gyvenimas. Bet pagrindinis dalykas, kad jie turi įrankius ir turi labai daug galios savo rankose subjektyviai vertinti. Tai yra, jūs pasižiūrėkite į tą patį nepilnamečio apsaugos nuo neigiamos informacijos įstatymą. Kaip jau minėjau, iš viso įstatymų yra 20 punktų, kurie apibrėžia, kas yra neigiama poveikį nepilnamečių vystymui įsidaranti viešoji informacija. Kai kurie iš jų yra sveikintini ir aš visiškai pritariu, kad tokią informaciją reikia riboti arba drausti, pavyzdžiui, skatinantį lošti, raginantį, siūlantį dalyvauti azartiniuose lošimuose, loterijose ir kitose žaidimuose, kuriuose sudaromas lengvo laimėjimo įspūdis. Oh my god, visas ekranas, seniai! Pala, kiek bus džekai? Čia geras simbolis? Pavyzdžiui, ta pati lošimų priežiūros tarnyba turi teisės aktus, pagal kuriuos gali ir turi drausti štai tokią informaciją, bet kaip jūs patys matėte, jinai be problemų toliau egzistuoja ir YouTube, ir kitose aikštelėse ir aš esu įsitikinęs absoliučiai, kad nieko nepadarys ir Lietuvos radijo ir televizijos komisija. Blet, senio, eik tu nakui. Realiai, čia toks saugus aparatas atrodo. Bet kai kurie punktai man kelia labai daug klausimų ir jeigu pasižiūrėtume į visą 20-tuką, mes pamatytume, kad labai norinčią galima uždrausti praktiškai visą YouTube'ą. Eik jau, nenusišnekėk! Pirmas punktas. Informacija susijusi su psichinio, psichologinio, emocinio ar fizinio smurto vaizdavimu, kai detaliai rodoma žmonių ir ar gyvūnų žalojimas, kankinimas ar žudimas. Granata! Padarūnuk, pidar! Yeah! Antras punktas, kai rodomas sąmoningas turto gadinimas ar naikinimas. Trečias punktas, kai rodomas mirusio, mirštančio ar žiauriai sužaloto žmogaus kūnas, išskyrus atvejus, kai toks rodimas reikalingas asmens tapatybei nustatyti. Na, šių vaizdų aš tikrai negaliu parodyti dėl to, kad YouTube'as tiesiog užblokuotų video arba jam suteiktų N18 reitingą. Ketvirtas. Erotinio pobūdžio informacija, kai skatinamas lytinis geismas, siūloma lytiškai santykiauti, rodomas lytinis aktas, jo imitacija ar kitoks seksualinis pasitenkinimas, lytiniai organai, seksualiniai reikmenys. Labai geras dalykas ir jam, ir jai vienu metu. Aš supratau, kad epizodas bus tikrai įspūdingas, žodžiu. Nu, žodžiu. Ačiū tau, Rolandai. Tai tu darai ožį šitą, bet senė, tu gali, jeigu jinai žiūri į apačią, tu ją į akis gali žiūrėti. Penktas. Sukelianti baimę ar siaubą. Nepaprastoji padėtis. Šeštą jau minėjome, septintas punktas. Informacija, kurią palankiai vertinamas priklausomumas nuo narkotikų, toksinų, psichotropinių medžiagų, tabako ar alkoholio, taip pat kitų medžiagų, kurios vartojamos arba gali būti vartojamos svaiginimosi tikslais, skatinamas jų vartojimas, gamyba, platinimas ar įsigijimas. Kanapė kaip tik šiek tiek duoda laisvės mąstymui. Aštuntas. Skatinanti savęs žalojimą ar savižudybę, detalizuojanti savižudybės priemonės ir aplinkybės. Čia pasiduoja kažkas jie. Devintas punktas. Informacija, kurią teigiamai vertinama nusikalstama veika ar idealizuojami nusikaltėliai. Nu, antikis mane zaibal, kad aš jam vieną kartą gražiai pasakiau, antrą kartą gražiai pasakiau, aš darbo metu tas tipo, vos nevalinakui, mane stumdyti pradėjo. Aš tiesiog paėmiau druskos, irgi iš filmo prisižiūrėjau. Vyjibal jam karočiai į akis, jis toks A tipo, žinai, ir jam tiesiog, blėt, vyjibal. Dešimtas punktas. Informacija susijusi su nusikalstamos veikos modeliavimu. Nu, aš jau turiu kubelį, žinok. Bandom šauti vieną. 11 punktas. Informacija, kuria tyčiojamasi iš žmogaus. Aš galvoju, Iron Vytas, aš esu girdėjęs ir taip toliau, bet galvoju, kodėl Iron Vytas? Ar ne, pradedu googlintis ir aš suprantu, kad Iron Vytas iš tikrųjų yra Vytautas Medineckas. Ir aš galvoju, kai žmogus su pavardė Medineckas pasiema Iron slapyvardį, čia tikrai ne kompleksai jokie, čia tikrai ne jokios baimės ir panašiai. Nors realiai, aš manau, kad turint galvoj humoro lygį, tai Medineckas pavardė Grimaliui labiau tiktų, bet Grimalis irgi normaliai. 12 punktas. Informacija, kurie tyčiojamasi ar niekinama dėl tautybės, rasės, lyties, kilmės, neįgalumo, seksualinės orientacijos, socialinės padėties, kalbos, tikėjimo, įsitikinimo ar pažiūrų. Antra, Raskevičiaus šokis irgi toks prastas, kad iš jo veido atrodo, kad tuoj pasirodys Jėzus ir jie atvers. 13 punktas. Informacija, kai demonstruojami paranormalus reiškiniai, sudarančių reiškinių tikrumo įspūdį. Apie tai irgi jau kalbėjome. O kasgi laukia dabar, 22 metais? Ar vėl vandenius reikės dalinti į dvi kategorijas, ar pagaliau laimė nusišypsos visiems? 14 punktas. Informacija, kurie propaguojami homoseksualus, biseksualus ar poligaminiai santykiai. Mano vardas Teatras, o pavardė Gražulis, mano lovoje, malas į mažulis. 15 punktas. Informacija, kuria iškreipiami šeimos santykiai, paniekinamos jos vertybės. Visas tos pačias bėdas. Aš gerai mačiau. Ten koks pointas anksčiau būdavo valdovo būta, ne? Kodėl visi kovodavo dėl valdovo pozicijos, kur tu žinoj, kad tavo gyvenimas vidutiniškai sutrumpėja 30 metų, nes tai tikrai nužudys arba brolis, arba sūnus, kuris... Arba nuodys vaikai tave. Dėl to, kad tu galėtum pist moterį, nes tu automatiškai gauni kažkokį haremuką tipą. 16 punktas. Kai vartojami nešvankus posakiai, žodžiai ar gestai. 17 punktas. Kai patariama, kaip pasigaminti, įsigyti ar naudoti sprogmenis, narkotinės ar psichotropinės medžiagas, taip pat kitus gyvybei ar sveikatai pavojingus dalykus. O, kaip gražu bus. Čia šitaip, taip. Gerai, jau atrodo visas mechanizmas bus. 18 punktas. Informacija, kurie skatinami blogi mitybos, higienos ar fizinio pasyvumo įpročiai. Mhm. 19 punktas. Kai rodoma žmogaus hipnozės seansas. Hipnozė yra įrankis naudoti pasąmonės galią. Ir gal jūs pagalvojate, kad 20 punktų yra daug, tačiau tai toli gražu ne viskas. 20 punktas štai ką sako. Informacija, kuri apibriešta šio įstatymo 6 straipsnėje. Taigi tai nuoroda į kitą straipsnį, 6 straipsnis, draudimas skleisti neigiamą poveikį nepilnamečių vystymui sudarančią informaciją susijusią su asmens duomenų paskelbimu. Na ir čia yra dar 5 punktai. Beje, dar vienas mitas, kuris yra gajus Lietuvoje, tai yra tai, kad tu ant savo video užsidėsi S raidę, kas reiškia suaugusiam, na ir viskas, tu būsi apsaugotas, bet taip tikrai nėra. Taip, nepilnamečių apsaugos nuo neigiamos informacijos įstatymo 7 straipsnis numato tą ženklinimą įstatymą ir jis yra privalomas. Jeigu mes kalbame apie televizinės programas, S raidės nepakanka, todėl kad įstatymas numato laiką, nuo kada galima tokį turinį transliuoti. Tai yra nuo 11 valandos vakaro iki 6 valandos ryto, kai vaikai miega. Na, o kalbant apie audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikėjus, čia situacija yra štai kokia. Yra bendrai publikai skirtas turinys, kuris yra prieinamas vos tik tai atėjus į svetainę. Jeigu tu paspaudi šį meškiuką, tu gali kaip ir Netflix'e įjungti režimą, kuris yra skirtas vaikams. Čia vaikai nepamatys jokio neigiamo turinio, tai yra visokie filmukai ir taip toliau. Na, o jeigu tu norėsi pasižiūrėti filmą, kuris yra skirtas tik suaugusiam, pavyzdžiui, Emilio Vėlyvio 03, tau nepavyks to padaryti dėl to, kad tau reikės įvesti specialų PIN kodą, kurį gali turėti tik tai suaugę, kurie sudarė sutartį su užsakomųjų audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikėjų ir jie yra pilnamečiai. Čia reikia suprasti vėlgi labai paprastą dalyką. Yra situacijos, apie kurias aš kalbėjau, kai Lietuvos Respublikos įstatymai prasilenkia su YouTube'o taisyklėmis ir labai dažnai YouTube'o taisyklės gali būti liberalesnės, laisvesnės. Na, čia yra vienas iš tokių pavyzdžių. Tai yra ir Netflix'as, ir Go3, ir Teleplay tikrai patys nenori apsunkinti gyvenimo nei sau, nei savo klientams, bet jie renkasi taip elgtis dėl to, kad juos įpareigoja taip elgtis Lietuvos Respublikos įstatymai. Jeigu nebūtų tų PIN kodų, jei nebūtų ten vaikiško turinio atskirimo, tai jie paprašė gautų baudas ir būtų galų gale uždaryti. Na ir dabar aš, vėlgi būdamas komisijoje, klausiu, žiūrėkite, yra labai dažna situacija, kai žmogus YouTube savo turinį paženklina kaip skirtą ir nepilnamečiam, tai yra jisai nededa N18 ribojimo, YouTube'as jo turinio netraktuoja kaip suaugusiam skirto turinio, tačiau ant jo video atsiranda S raidė. Kaip tai būtų traktuojama, jeigu, pavyzdžiui, būtų skundas, reikėtų tai tirti. Na ir man yra atsakoma, kad žiūrėkite, Lietuvos Respublikos reguliavimas papildo YouTube'o taisyklės, jo turi būti laikomas, Lietuvoje galioja Lietuvos Respublikos įstatymai. Ką tai reiškia iš esmės? Tai reiškia, kad yra tik laiko klausimas, kada tie ženklinimai bus suvienodinti. Tai yra tik laiko klausimas, kada jūs galite gauti baudą už tai, kad jūs pasižymėjote savo turinį kaip S, bet YouTube neuždėjote tos varnelės nuo 18. O vėlgi, ką reiškia ta varnelė daugeliui kanalų? Tai reiškia, kad jūs tampate praktiškai nepasiekiami, jūsų visi video yra demonetizuojami, jie niekada nepaklius į rekomendacijas, į trendus ir taip toliau. Reklamdariai pas jūs neateis, iš esmės tai reiškia sugriautas kanalas. Ir tai yra pasekmė, kad jūs taip ramiai žiūrite, kai esate prilyginami Netflix'ui arba, na, pavyzdžiui, tam pačiam Go3. Beje, tai yra YouTube'o naudojamosios taisyklės, mes visi privalome su jomis sutikti ir čia labai aiškiai nurodyta, kad YouTube'u galima naudotis tik nuo 14 metų. Dėl to bet koks ženklinimas nurodytas Lietuvos įstatymuose, pavyzdžiui, N14 arba N7, jis tiesiog beprasmis. Visas turinys YouTube yra N14, jeigu jūs esate jaunesnis arba jaunesnė, jūs pažeidžiate ir taip naudojamosios taisyklės. Na, o turinys, kuris yra S, vėlgi nėra prasmės jo žymėti, dėl to, kad YouTube'as automatiškai tokį turinį apriboja. Tačiau, kaip ir sakiau, YouTube'as Lietuvos institucijom yra tiesiog tamsus miškas, na ir čia bandoma į viską žiūrėti taip, kaip žiūrima į televizijos kanalą. Tai yra viena pagrindinių priežasčių, dėl ko televizijos arba portalai sveikina štai tokį reguliavimą ir sako, kad labai gerai, nes jiem atrodo, kad taip yra suvienodintos sąlygos. Bet man atrodo, kad yra tas pats, kas suvienodinti sąlygas tarp paspirtuko vairuotojo ir vilkiko vairuotojo, sakant, kad jūs abu vairuoja transporto priemonės, tai reikalavimai turi jums būti vienodi. Tai sakau, tai žinai, mūsų teisininkai sako, kad viskas yra tvarkoj, Andrius Janukonius, kuris dirba, Vinto teisininkas, sako, kad yra viskas tvarkoj, su šito reguliavimu ir panašiai. Nu, ir Skirmantas vienintelis sako, jūs esat visi per kvaili suprasti problemą. Čia yra jo citata. Viskas normaliai. Buvo laikas, kai reikėjo suprasti, dabar jau nieko suprasti nereikia, dabar jau reikia tiesiog stebėti. Aš pabrėžiu, Lietuvos radijo ir televizijos komisija baudžia mane, nors nėra skyrusi jokios baudos jokiem kitiem YouTube kanalam, įskaitant Kremliaus propagandą, sukčiavimą ir visus kitus dalykus. Taip yra skirta bauda tinklalapiui, kurį valdo Lekstutis ir jo įmonė. Bet priminsiu, tai yra tinklalapis ir tokių precedentų jau yra buvę. Ta pati Lietuvos radijo ir televizijos komisija vėlgi stipriai pavėlavusi, susirinkusi, pavyzdžiui, nutraukė retransliavimą rusiškų kanalų. Bet vėlgi mes turėjome labai įdomių kitų kuriozų ir precedentų. Pavyzdžiui, savo epizode aš minėjau apie Saulių Gintautą, kuris tiesiog atvirai šlovina Staliną. Tokių lyderių trūksta pasaulyje, kaip buvo Stalinas Kaiser ir kaip sugebėjo padaryti. Tada kas masto, gali suprasti, dėl ko mes reikalingi NATO. A tam, kad čia būtų galima kariauti. Mūsų užpuola, mes susinaikinom ir yra gražus lygus laukas kariavimui. Amerika ir NATO mūsų vis tiek parduos. Aš jau bandau parodyti, kaip yra kuriami feikai. kaip yra formuojama jūsų pasaulėžiūra. A jūs debilai net nesuprantat, ką jums sako, debilai? Prieš jus yra Lietuvos kabelinių televizijų asociacijos narys. Kartu tai yra žmogus, į kurio autoritetingą nuomonę įsiklauso ne tik kabelinių televizijų asociacija, bet ir Lietuvos radijo ir televizijos komisija. Štai čia yra ištrauka iš asociacijos posėdžio, kuriame yra svarstomas klausimas dėl Rusijos federacijos ir Baltarusijos Respublikos transliuojamų pažintinio pobūdžio programų. Na ir jos Lietuvos Respublikoje yra uždraustos retransliuoti, o asociacija kreipėsi į Lietuvos radijo ir televizijos komisiją prašydama leidimo retransliuoti štai tokias Rusijos federacijos ir Baltarusijos Respublikos programas. Diskusijoje dalyvauja Žukienė, Bandzevičius, Liorančas ir Saulius Gintautas, kurį ką tik tai matėte. Pizdėts, nesikeikint. Žodžiu, viskas yra labai aišku, logiška ir suprantama. Tai yra žmogus, kuris internete skleidžia Kremliaus melus, žmogus, kuris tyčiojasi iš Ukrainos, žmogus, kuris aiškiai veikia prieš valstybę, jisai kreipėsi į Lietuvos radijo ir televizijos komisiją, prašydamas retransliuoti baltarusišką ir rusišką televizijos produkciją. Ir tas prašymas yra svarstomas. O žmogus, kuris kalba apie štai šitą Kremliaus trolį, parodo jo melus ir panašiai, yra patrauktas administracinėn atsakomybėn ir turi palikti savo kanalą. Debilai! Vėlgi geriausias būdas parodyti taisyklių absurdiškumą yra jų laikytis. Aklai, besąlygiškai. Aš tai ir darau. Tai yra, aš susikuriu naują kanalą, kuriame šiuo metu yra 0 prenumeratorių, aš pradedu viską nuo pradžių. Kodėl aš taip elgiuosi? Dėl to, kad aš tiesiog paklūstu Lietuvos radijo ir televizijos komisijai. Kaipgi aš galėčiau nepasitikėti tokia garbia organizacija. Na ir štai čia yra citata. Svarbiausias terminas - netrumpesnį nei 12 mėnesių laikotarpį. Ir ką tai reiškia? Reikšmingą sekėjų skaičių turintis ir programų peržiūrų skaičių renkantis paslaugų teikėjai kanalai ir per netrumpesnį 12 mėnesių laikotarpį toliau jau jie gali būti pripažinti audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikėjais. Netrumpesnis 12 mėnesių terminas. Taip, kad mes dar metus turim, praeis metai pagal šitą absurdišką ir idiotišką tvarką galima vėl kurti naują kanalą. Žinot, bus kažkada, kaip Aleksandras Diuma rašė, 3 muškietininkai, paskui 3 muškietininkai po 20 metų, tai čia bus galima susirasti YouTube ir pasižiūrėti kiekvienais metais retrospektyviai, ką jisai kėlė, pagal dabar galiojančią tos pačios komisijos tvarką. Aišku, kitas variantas gali atsirasti aibė kanalų, kur tiesiog bus žmonės su kauke arba kokie nors kalbantis animacinių filmų personažai ir niekas niekada nesužinos, kam tie kanalai iš tikrųjų priklauso. Žinoma, dabar kyla klausimas, ką daryti su šiuo kanalu. Daugiau negu 120 tūkstančių prenumeratorių, daugiau negu 80 tūkstančių kartų mano paskutinis video pažiūrėtas, žmonėm tai yra įdomu, bet man neleidžiama čia dėti video. Atsakymas, ką su juo daryti, nėra toks paprastas, dėl to, kad yra labai supainiotas reguliavimas. Tai yra, reguliavimas galioja tokiom platformom kaip Teleplay, aš vis tai kartoju, nes tai yra pačios LRTK išaiškinimas. Na ir įsivaizduokite, jeigu žmogus nori pradėti verslą, na pavyzdžiui, užsimti tokią veiklą kaip Go3, Teleplay arba Netflix'as, jisai turi pateikti paraišką tai pačiai Lietuvos radijo ir televizijos komisijai. Ten yra išaiškiamas noras, jisai pateikia duomenis, tie duomenis dar yra patikrinami ir tada jisai gali imtis tokios veiklos. Viskas logiška. Jeigu jis nusprendė ją nutraukti, na kągi, jisai gali uždaryti įmonę, jisai gali uždaryti internetinę adresą ir viskas baigta. Bet kai tu turi savo socialinio tinklo paskyrą, aš nuo 2013 metų turiu YouTube kanalą ir aš niekam nieko neprivalėjau prieš tai pranešti, gauti kažkokį leidimą ir taip toliau, ir aš nežadu to keisti. Taigi aš dabar visiškai nesiruošiu pripažinti, kad aš esu užsakomųjų paslaugų teikėjas, nes aš toks nesu. Na, o Lietuvos radijo ir televizijos komisija sako, jeigu tu pats nepaprašysi būti štai tokių teikėjų, kiekvieną kartą, kai tu įdėsi epizodą, mes tave bausim administracinę tvarką. Dėl to, kad mes manome, kad tu esi užsakomųjų paslaugų teikėjas. Tai reiškia, kad iš esmės video čia dėti aš nebegaliu. Nebent tai yra kažkas labai labai svarbaus. Yra daug žmonių, kurie bandė uždaryti šitą kanalą, prisiminkite visus Šviniaus bandymus ir ne tik teismuose, jisai su teisininkais, ten užsienio teisinė kontora kreipėsi YouTube'ą, buvo pašalinti keli epizodai, paskui mes juos atstatėm, ten Celofanas siūlė už 1000 eurų pašalinti epizodus, vėlgi mums pavyko atsilaikyti, kas seka šitą kanalą anksčiau, žino, kiek tokių išpolių buvo ir mes visą laiką kovojom, bet kovoti su valstybe, Na ir absurdas, aš šioje valstybėje gyvenu ir aš galiu prašyti sveiko proto iš komisijos, bet jeigu to sveiko proto tenai nėra, tiesiog tenka paklusti šitai beprotybei. Aš atsiprašau, jau pinasi liežuvis ir esu gerokai pavargęs, jūs matote, kad epizodas bus tikrai ilgas ir čia dar ne jo pabaiga. Todėl aš tiesiog palieku šitą kanalą labai labai svarbiam dalykam. Tai yra, aš tikrai jo nelaidoju, aš siūlau jums likti šiame kanale, kai aš matysiu, kad tai yra klausimai, kurie arba susiję su rezonansiniam temam, kurias aš lėčiau, pavyzdžiui, Pukelio, Šviniaus istorija, arba tai bus klausimai, kurie susiję su mano saugumu, mano šeimos saugumu, klausimai, kurie susiję su labai didelėmis istorijomis. Jeigu man pavyks tokias istorijas atkasti, aš tom temom viešinti panaudosiu visus savo turimus kanalus, įskaitant ir šį. Na ir kągi, jeigu po to bus skirta bauda, tebūnie, tai tiesiog eilinį kartą parodys Lietuvos radijo ir televizijos komisijos narių kompetenciją ir bukumą. Aš nebijau tai sakyti, nes tai yra mano vertinimas. Na, o jeigu kitos temos bus lengvesnės, tai tikrai tokių temų yra dauguma ir aš esu vlogeris, aš tiesiog dalinuosi tuo, ką pastebiu pats arba ką jūs man atsiunčiate, visa tai bus naujame kanale. Tai yra Skirmanto Malinausko vlogas ir jūs galite drąsiai jį prenumeruoti, tenai jau yra pirmas video, na ir aš tikiuosi, kad tas video jums patiks. Ir prie to pačio noriu papromautinti savo mokymus, kad jeigu galiu aš, tai praėjo mano mokymų žmonės gali padaryti lygiai tą patį. Ir tavo gyvenimas pasikeis taip, kaip mano palesus, karočiui. Negalėsi pajudėti, nueiti nuo kompo, niekur neskaitysi informaciją ir praturtėsi va čia. Bet jeigu jūs neinvestuosit, nežiūrėsit informacijos, nesidomėsit, tai jūs busit, nu, lopai tiesiog ir viskas. Ir paskutinis pats svarbiausias dalykas. Aš daug kartų komisijai raštu, o taip pat vieną kartą žodžiu bandžiau paaiškinti, kasgi yra vlogas. Pavyzdžiui, kuo skiriasi vlogas nuo internetinės televizijos. Galbūt jūs prisimenate, anksčiau, na, ypač pagyvenę žmonės viską vadindavo internetu. Jiem ir portalas Delfi yra internetas, ir elektroninis paštas yra internetas, ir internetinė bankininkystė. Viskas yra bendrinis žodis internetas, ir kai tu klausi, na, internete perskaičiau arba internete kažką padariau. Tai lygiai taip pat dabar tie žmonės, kurie dirba Lietuvos radijo ir televizijos komisijai, teisininkai ir tenai deleguoti nariai, jie viską vadina vlogais. Na, pavyzdžiui, net pranešimą savo tinklalapį jie pavadino štai taip: priimtos vlogerių veiklos reguliavimo gairės. Tu kalbėsi su komisija, bandai paaiškinti, kuo skiriasi asmeninis vlogas, pavyzdžiui, nuo internetinės televizijos, ir tu supranti, kad tu tiesiog gaišini jų laiką, dėl to, kad jiem tai yra neįdomu, dėl to, kad reikia kuo greičiau išsiskirstyti, dėl to, kad kažkas galbūt filmavimo turi, kažkam universitetą reikia, kažkas galbūt kokią nors knygą apie vitražą turi išleisti, ir iš esmės tu juos tiesiog gaišini. Prieš jus yra Kembridžo žodynas ir savoka žodis vlog. Jūs matote anglišką apibrėžimą, išsiverskime tiem, kas angliškai galbūt nesupranta. Vlogas – vaizdo dienoraštis, jūsų minčių, nuomonių ar patirties įrašas, kurį nufilmuojate ir skelbiate internete. Tai nėra vlogas, ir tai nėra vlogas, ir čia nėra vlogas, ir tai nėra vlogas, ir čia nėra vlogas. Ir tai tikrai, tikrai, tikrai nėra vlogas. O tai yra vlogas, tai yra vlogas, ir tai yra vlogas. Ir tai yra vlogas. Ir tai, ką jūs dabar matote prieš save, taip pat yra vlogas. Supratai? Vlogas yra saviraiškos priemonė. Tai yra asmens nuomonės raiška, tai yra vertybės, kurios yra saugomos konstitucijos, kurios yra saugomos tarptautinių sutarčių, ir man labai gaila, kad Lietuvos radijo ir televizijos komisijai į visą tai yra tiesiog nusispjaut ir po to dar savo purvinus batus išsivalyti. Man labai labai gaila, kad tu negali žmonėm paaiškinti, jog tu negali lyginti, pavyzdžiui, Netflix arba Amazon Prime arba Teleplay su vlogu, nes tai yra visiškas absurdas. Tai, kas šiuo metu yra vadinama vlogais, visai nėra vlogai, bet tai lygiai taip pat nėra ir užsakomųjų paslaugų teikėjai. Tai yra internetinės televizijos, tai yra visiškai suprantama. Jeigu mes žiūrime į kanalus, kuriuose yra daug programų, tas programas veda labai skirtingi žmonės, tose pačiose programose gali būti labai daug skirtingų žmonių, vyksta diskusijos ir panašiai, yra studija. Na, iš tiesų tai yra internetinė televizija, ir labai dažnai net ir pavadinimuose tokių kanalų yra žodis televizija. Kai tu matai vieną žmogų, kai dažniausiai kanalas yra pavadinimas jo vardu ir pavardė, kai jisai labai aiškiai pabrėžia, kad tai yra jo nuomonė, su ta nuomonė nebūtina yra sutikti, be jokios abejonės nesunku atskirti, kad tai yra vlogas. Kokia įdomi istorija, kas toliau? O toliau aš turiu labai savanaudišką ir egoistišką tikslą, bet aš manau, kad jis turėtų būti svarbus ir mums visiems. Tai yra, aš noriu turėti teisę būti vlogeriu, aš noriu turėti savo asmeninę paskyrą socialiniuose tinkluose, kur aš dalinuosi asmeninę nuomonę. Tai vat, šiek tiek tokie kuklus, bet tokie norai būtų. Tai yra labai svarbu ir šiandien Lietuvos radijo ir televizijos komisija bando paneigti šitą teisę. Aš bandau pasakyti, kad tai yra tiesiog prieš pagrindinius principus, kuriais remiasi mūsų valstybė, kuriais bendrai remiasi Europos Sąjunga. Tai yra kažkas panašaus į tai, kas vyksta Rusijoje, ar ne? Aš suprantu, kad čia nėra labai tikslus pavyzdys, bet kai buvo uždarinėjama NTV, tiksliau sakant, periminėjimą į valstybės rankas, daug žurnalistų, kurie dabar išsibarstė po visą pasaulį, kažkas Ukrainoje, kažkas tapo opoziciniais Rusijoje žurnalistais, dabar jau pabėgo, kažkas beje yra Lietuvoje, jie sakė, mes tikėjomės, kad žmonės išeis į gatves, mes rengėme mitingus, mes galvojame, kad mes buvome populiariausia televizija tuo metu Rusijoje ir kažkam tai rūpės. Ir niekam tai nerūpėjo, tie mitingai iš esmės buvo niekiniai. Todėl, kad visi galvojo, na kas iš to, liks ta NTV, yra kiti kanalai, yra pasirinkimas ir panašiai, žmonės nesuprato, kuo tai pasibaigs. Atėjo orkų amžius. Ir lygiai taip pat dabar, jums atrodo, kad tai yra mano problema, galbūt tų žmonių, kurie žiūri mano kanalą, bet ne. Tai yra kiekvieno iš mūsų problema. Tai yra mūsų vaikų problema, nes galbūt jie lygiai taip pat norės eiti, pavyzdžiui, vlogerio keliu. Ir galbūt nedaug dievė jie kalbės kažkokiamis aštresnėmis temomis, kels klausimus, kurie yra svarbus visuomenį. Ir šitie dalykai, jie turėtų būti svarbus kiekvienam, bet aš nežinau, kaip man nunešti šitą mintį iki jūsų. Todėl aš dar kartą galiu pasakyti, aš niekada niekam nebuvau niekuo įsipareigojęs. Taip, aš turiu žmonės, kurie mane remia, tai yra tik tai Patreon, ir aš puikiai suprantu, kad tų žmonių skaičius pastaruoju metu labai mažėja, dėl to, kad taip artėja krizė, reikia taupyti pinigus, yra karas Ukrainoje, labai svarbi tema. Ir aš suprantu, kad žmonės pasirenka pagal savo prioritetus ir tas pagrindas, ant kurio aš stoviu, labai greitai trupa ir aš nežinau, kuo tai pasibaigs. Bet net jeigu viskas pasibaigtų tuo, kad tiesiog nebelik žmonių, kurie nori mane remti, aš dirbsiu kažkokius kitokius darbus, aš turiu teisę ir aš noriu turėti savo asmeninį YouTube'o kanalą, kur karts nuo karto aš galėčiau pasidalinti tai, kas man yra svarbu. Na, o ar žiūrėti, ar nežiūrėti, tai yra jūsų reikalas, bet ne Lietuvos radijo ir televizijos komisijos reikalas. Vėlgi, kol tu nepažeidi įstatymų, kol tu nepradedi ten skleisti kokios nors neapykantos ir panašiai, bet čia jau įsijungia baudžiamasis kodeksas ir visai kitos institucijos, mes tokių pavyzdžių Lietuvoje jau turime. Todėl aš esu labai labai dėkingas visiems, kurie pasižiūrėjo pirmiausia šį epizodą iki pabaigos. Ačiū. Šio video aprašyme, taip pat komentare, kuris yra iškeltas į viršų prie šio video, yra nuorodos į mano naują kanalą. Vėlgi, jeigu jūs norite mane sekti, jeigu jūs norite matyti, ką aš darau, jūs galite prenumeruoti ir aš jums siūlau tai daryti, tada video atsiras jūsų rekomendacijose. Na, vėlgi, aš nežinau, kiek aš sugebėsiu išlaikyti tą naują kanalą, ko imsis vėl Lietuvos radijo ir televizijos komisija, pagyvensim, pamatysim. Bet šiuo atveju man svarbu neprarasti ryšio su jumis. Na ir žinoma, ačiū visiems, kurie remia, kurie žiūri, mes jau daugiau nei 2 metus kartu einame šitą kelią ir tas kelias tikrai nebuvo labai tiesus ir labai paprastas. Ir kai kurios duobės buvo tokios gilios, kad be jūsų pagalbos aš jų tikrai nebūčiau įveikęs. Na ir aš tikiuosi, kad ta kelionė nesibaigs, nors vėlgi jūs matote, kad tų iššūkių netrūksta. Pasimatysime, iki.